Labą vakarą visiems, kad yra prisijungę žiūrėti. Toks netikėtas live šeštadienio vakare prieš antrą turą prezidento rinkimų. Ir problema gal yra tokia, kad aš pats nelabai galiu komentuoti šito klausimo, bet labai turiu didelį suinteresuotumą, kad jeigu taip yra, kad taip nebūtų. Kalbėsime apie tai, kaip balsuoja negalę turinti žmonės ir kaip panaudojami jų balsai, kas už juos prabalsuoja. Tai šį vakarą su mumis bus Edita Navickienė ir Leonora. To įjungiu mikrofonus, Edita, va dabar įjungiu ir jums mikrofoną. Labą vakarą visiems. Labas vakaras. Ir gal dar prisijungs keletas pašnekovų, bet dabar vat, kaip tik ir norėčiau parodyti pradžiai tą įrašą, apie kurį atsiuntė žmogus ir... Paskambinote į rinkėjų informavimo liniją, siekdami užtikrinti teikiamų paslaugų kokybę ir duomenų apsaugą, pokalbį įrašysime. Jei sutinkate, prašome palaukti. Sveiki, mano vardas Alanas, kuo galėčiau jums padėti. Labą dieną. Dabar aš norėčiau paklausti, kodėl mano dukters nėra rinkimų sąrašuose. Erika, nuėk, kad atnešiu piniginį. Minutėlę, galit palaukti mašinoj piniginį. Nuėsiu. Atsineš. To gimimo metai netinka? Ne, aš neturiu tokios prieigos, kad galėčiau su gimimo metais daryti. Pradžia tai žinau, žinokit, aš 6-1. 0209, o paskutinių skaičių nežinau. Tai gerai, sakėte, to jos piniginę atsinešti. Palaukite, aš gal greičiau rasiu, negu mada, neš. Greičiau netrukus rasti jos. Žinokit, aš radau metrikus tuo įsimu. Ir piniginė, va, kaip tik atnešu. Tuoj. Aš įsimu tik asmens dokumentą jūsų. Jau pasiruošus aš. Gerai, jūs sakykite. 6-1. Panašu, kad biškį reikia prasukti, nes... O dabar prasukti. Čia jeigu neklystu, kaip būna neįgalų. Taip, čia dėl neįgalumo. Taip, pirma dalis, taip. Teisės rinkti Lietuvos Respublikoje neturi asmuo, teismo pripažintas neveiksniu su rinkimo teisės įgyvendinimo susijęsis rytise. Dabar aš tada turiu klausimą. Tai pirmas dalykas, kodėl aš šitos informacijos nežinojau, kodėl aš kaip globėja, kaip mama, man niekas jūs nesuteikė. Nes pirmą... Tai jums galiu pasakyti, kai jūs teisme buvote, na, aš nežinau, teismo procesas ar kaip ten, dėl to pripažinimo neveiksniu, tai jums reikia pasakyti, kad tarkime rinkimai tarp jų negali... Tikrai niekas man to nesakė ir tikrai teismo sprendime to nėra pažymėta. Tai pirmas. Antras, tada noriu paklausti, o kodėl Henrika Varnienė gali balsuoti už savo dukrą, kai jos neįgalumas dukters toks pat kaip ir mano? Galbūt nebuvo teismo pripažinimo? Galbūt. Teismas to nerašo, žinokit. Teisme nėra. Tai yra, kad... Šioje vietoje patarčiau parašyti elektroninių paštų į rinkimai atvarka.lt. Tai aš suprantu, kad... Tada, ne, nu tai aš nežinau, kokiai... Ką... Aš galiu, jeigu norite, kai jie žino, tarkime, tuos visus kodeksus iki galo, kad su jumis susisiektų, jeigu norite. Aš norėčiau, kad su manim būtų susisiekta. Gerai, tai aš tada perduosiu visą šią informaciją, kad jūs... O, gerai, aš turiu visus duomenis, tai aš tada perduosiu irgi visus taipogi duomenis, jiems, kad jie žinotų iš karto, dėl ko yra kalbama, ir tada su jumis susisieks.
Ir man, žinot, kas yra, tai labai malonu, kad susisiektų, man yra labai dabar įdomus klausimas, kodėl, kai pirmą kartą buvo prezidento rinkimai, mano dukra buvo sąrašuose. Aš balsuoti? Taip, mano dukra buvo sąrašuose ir ten buvo pažymėta, kad jinai turi balsuoti namuose. Antri rinkimai, kaip aš pasiskundžiau, kad pas mus niekas neatėjo, kaip paskambino vat jums, ne? Antri rinkimai ir mano dukra yra išbraukta iš sąrašų. Tai kas čia per cirkai vyksta? Gerai, irgi paminėsiu tam asmeniu, kad tokia situacija buvo, kad galėtų irgi, na, įsiaiškinti iki galo ir tada su jumis susisieks. Aišku, vienu žodžiu, konservatoriai gali, ką nori daryti, o paprastas žmogus nieko. Nu gerai, aišku, supratau, lauksiu susisiekimų su manim. Gerai, tai man turėtų šiandieną pagal viską su jumis susisiekti. Gerai, aš pasiruošus viską. Iki malonu. Gerai, viso gero, gražios jums dienos. Ačiū jums taip pat. Tai dabar žiūrėkit, aš ką norėčiau iš karto pasakyti tokį dalyką, kad čia taip išeina, kad biletenį kaip ir balsuoti nebegali, kaip ir yra atspausdinti, ar ne, bet žmogus balsuoti neturi teisės. Tai tada tie biletenį, jie kaip yra nepanaudojami, tai tada man kėlo klausimas, kaip per pirmą turą jų pritrūko kai kuriuose apylinkėse, o dabar čia aš nelabai suprantu, ar juos panaudoja kažkaip tai, kam nereikia, ar kaip čia viskas vyksta tada. Tai toks galbūt, vat mano kaip ir nesupratingas toksai klausimas. Tai pabandykim tada padiskutuoti šią temą, gal tada. Jo, sveiki, matau ir Naglis prisijungė. Aš labai norėčiau dar Leonorą pakalbinti. Leonora, sakykit, su jumis vėl susisiekė VRK, ar yra Leonora? Jis jau atsijungė, aš dabar galvoju, gal būtų paprasčiau, jeigu jinai paskambintų man į telefoną ir tada galėtų per telefoną kalbėti, nes jinai čia taip atsijunginėja labai. Jo, sveiki, Naglį, matau, kad prisijungėt. Jo, dabar žiūrėkite, kada aš pakomentuosiu tą situaciją, sakykime, iš vyriausios rinkimų komisijos, kaip turėtų būti. Apylinkėse, kad yra komisijų nariai, jie gauna sąrašą, sakykime, sąrašą su adresais, kuriem turėtų, sakykime, kuriem gali, kur nėra pavardės, tik tai yra adresas, nei telefono numerio nėra, dėl domenų apsaugos. Tai tuos balsavimo kvietimus jie gali įmesti į pašto dėžutę. Tačiau yra atskiros grafos su vardais ir pavardėm, tai yra seniorai virš 70 metų ir vyresni, žmonės esantis, vadinamam, biuletenyje, ne, ir žmonės su negale. Kas liečia žmonės su negale, jiem irgi turi atnešti balsavimą į namus, užpildyti specialią formą, kad rinkimų išvakarėse ateitų rinkimų komisijos nariai, paimtų iš jo balsą. Dabar sako, neveiksnus, negali balsuoti ir taip toliau. Gali balsuoti, todėl, kad mama turi teismo sprendimą, kai jinai yra globė ir jinai jos to vaiko yra atstovė. Jinai gali už jį sudarnėti sutartis, atstovauti bankę, atstovauti teismuose, visur už tą vaiką jinai gali dalyvauti. Tai, Leonora, vėl prisijungėte, jūs pasakykite, koks dar skambutis buvo iš komisijos narių, kurių jūs nesuspėjote įrašyti, kad ir Naglis pasiklausytų, kokia ten situacija buvo. Ar galite kalbėti, Leonora? Mane girdite jau? Taip, girdime. Tai labai malonu tada. Vienu žodžiu, man buvo skambutis. Aš pirmiausia, tai susistabdžiau vaikinus, kurie atvažiavo prabalsuoti į namus. Bet aš ir pasakiau, kad mūsų nėra sąrašuose. Man pasakė, kad man paskambys. Man tiek turėjo iš Vilniaus paskambinti rinkimų komisijos ir paskambino man Vilkaviškio vyriausiojo rinkimų komisijos direktoriai, ar kaip jie pavadinti. Ir jinai man pasakė, kad mūsų nėra sąrašuose. Aš tada uždaviau klausimą, kodėl pirmame turė mes buvom sąrašuose, antrame turė mes nebuvom, jau nesam sąrašuose.
Ir man užkliuvo toksai jos pasakymas, suprantat, vienu žodžiu jinai pasakė, įvardėjo taip, kad jinai dirbanti yra su neįgaliai žmonėmis ir jie žino tuos žmonės ir jie kaip ir patys nusprendžia, ką toliau daryti. Ar gali tas žmogus balsuoti, ar negali. Ir po to dar manęs paklausė, o ar teismo sprendime yra Jo vėl ryšys trukinėja, tai aš pratęsiu mintį, Leonoras, teismo sprendime nėra parašyta, kad žmogus negali balsuoti. Tokio dalyko nerašo. Gal Nagli... Kaip sakėte, girdime, Nagli, pakartokite klausimą. Girdžiu. Ar tam teisime turbūt yra darbinio šoks neveiksnumas, ten, pavyzdžiui, neleidžiamas su pinigais elgtis, ar ne? Greičiausiai taip yra pas Germo Viktorija. Pas Leonora. Tai taip, nes jinai visiškai... Jo, jinai visiškai atstovauja savo dukrą. Dabar aš užvesiu kitą temą. Pasižiūrėkite Seimo narys... Edita, palaukit, šitą kariškį visiškai atstovauja. Tai teisūnui apribotos teisės išvardintos, kurios teisės apribotos. Leonora, kaip tenais yra su jūsų dukrele? Aš atstovauju viską. Aš esu disponuoju jos turtu visko ir pinigais ir turtu visko aš disponuotoju. Jo, bet kaip skamba tas sakinys, kurio apribojama jūsų dukros teisės? Žinokit, dabar aš neturiu popierių, tai aš tikrai negaliu jum tiksliai ir pasakyti. Aš manau, kad atsakymas lygiai ne jūsų teisė, o jūsų dukros apribojimo sakinyje. Ir jeigu tam sakinyje yra ir balsavimo teisė apribojimas, tai tada jau jūs negalite jos atstovauti dėl balsavimo. Bet jeigu tam sakinyje yra tik tai, pavyzdžiui, turtinės finansinės, o balsavimo nėra, tai tada aš manau, kad jūs galite balsuoti. Dabar, Nagli, aš užvesiu vėl kitą temą. Justas Džiugelis, Seimo narys. Pas jį yra visiška negalia ir mūsų diskusijų metu, kai aš jam kėliau klausimą, kodėl mamos, kai sueina 18 metų, turi prisiteisti savo neįgalų vaiką, kad jį galėtų toliau globoti, jį atstovauti. Nejaugi negalima kopiją pastą padaryti. Tai ką jisai pasakė, Justas? O kas čia tokio? Mano mama yra mano globėja. Mane, sako, jin mane atstovauja. Nes jis, jeigu jį yra globėja, tai reiškia, kad Justas yra neveiksnus, bet jis sėdi Seime ir spaudo mygtukus. O čia tai įdomus klausimas. Tai jie greičiausiai susitvarkė teismo sprendimą taip, kad gautų mama išką, ne? O reiškia, bet nesvarno visuomenės šitą faktą. Ne, Nagli, Justo, sakykim, globa tvarkyta yra kur kas anksčiau, nes jis yra vyresnio amžiaus. Tuo laiku, kad atvarkė, kaip jam reikėjo atvarkyti, nebent jis yra dabar pertvarkęs. Tuo laiku, kada jam su jo 18 metų, tada netgi, kad jeigu norėdavo įtapti globėją ir padaryti vaiką neveiksnu, kad gauti visas išmokas ir visas garantijas, tada turėdavo padaryti žmogų psichiniu ligoniu. Bet tada tas turėtų atsispindėti teismo sprendime parašyta, kad tada Džiugelio teisės ir tokios yra apribotos teismo sprendimo. Dabar žiūrėkit, teismo sprendime dažniausiai būna paskiriamas globėjas atstovauti vaiką, ten finansus, turtai ir taip toliau. Apie rinkimus tenais nebūna jokios kalbos. Tikrai taip. Ne, būna. Būna sakinys, nuo kurio viskas ir prasideda. Pirmiausia, prasideda sakinio neįgalaus žmogaus teisės apribojimo. Kokios teisės apribojimas? Teismas aprašo tam sakinį. Tik po to jau eina visi kiti klausimai. Tai čia, iš esmės, mes Džiugelio teismo sprendimą negausim jokiais būdais. Mes čia niekaip nesužinosim šito dalyko. Gerai, tada...
Tada Naglį tęsiam konservatorių žmonės, žinom, kad Lietuvos negalės forumo žmonės yra pritarantis konservatoriam, Henrika Varnienė, kuri yra direktorė. Jos dukra visiškai neveiksni, o jinai važiuoja su dukra balsuoti ir balsuoja už dukrą. Nu tai vadinasi, tas sakinys, apie kurį aš išėkau, bus apribotas išvardintos, kurios teisė, su balsavimo teisė nepribota. Ir tada jinai to naudoja. Matyt, palikta vienintelė nepribota teisė balsavimo. Bet jinai matyt, tą padarė sąmoningai, jau viską žinodama. Skirtingai nuo mūsų, mes pirmą kartą susidurėm su tokia. Dabar turime žiūrovą dar. Žiūrovą klausimą turime. Sveiki, žmogus pirmadienį vakare paguldytas į ligoninę, senyvo amžiaus. Vakar penktadienį paskambino balsavimai į namus. Aiškinau, kad guli ligoninėje, kaip tada. Pasakė, reikėjo prasinešti prieš savaitę. Nu, juk realiai žmonės tai nežino, kada atsigulti į ligoninę. Nereikėjo pranešti už savaitę. Tai dabar, Nagliui, toks klausimas, mes ir keliam klausimą. Čia tai dabar yra vienetinė, ne, tokia, sakykime, Valionoros istorija, žmogus į komentarą parašyti. Čia ne vienetinė, čia ant Lietuvos bus tūkstančiai. Aš norėjau pasakyti, Nagliui, tai bus tūkstančiai, taip, ir kur tie balsai nukeliauja. Jeigu socialinė darbuotoja leidžia savo pasakyti, kad mes žinome tos visus neįgaliuosius ir žinome, kaip kas gali balsuoti. Ne, tai čia reiškia, o tas, reiškia, ta dukra, jinai juda, jinai gali sekmadienį su mama atvykti? Na, jeigu neš mama, tada gali nešti. Jis turi ir judėjimą. Jis turi ir judėjimą negalį. Taip. Tai gerai, bet aš manau, kad to fakto, kad leido jai balsuoti už dukrą pirmam turę, pakanka išsireikalauti tokios pačios teisės sekmadienį jau. Nes ten yra visa komisija, yra pirmininkas. Nu, ateiti iki pietų, sakyti, aš noriu pabalsuoti, neleisim, tai leido pirmam dabar, neturi teisės neleisti antram. Tada yra komisijos pirmininkas, komisija gali susirinkti, komisija gali balsuoti, tada galima tą sprendimą apskųsti apygardos komisija sėdi vietoje, iš karto galima, kaip sakant, jinai gali priimti sprendimą ir visada yra VRK atstovas, kuruojantis konkretų rajoną, su kuriuo galima, reiškia, iš karto nu, išeiti į antyčio. Aš manau, tai tausta teisė, kadangi kas čia dabar ginčiasi. Iš kur ta socialinė darbuotoja ar ta apylinkės komisija ar apygardos komisija, jeigu tikrai teismo sprendimo, tai neturi ant rankų ir niekaip negali turėti. Nu ir faktas, kad balsavimo man turi, užtikrina jai teisę balsuoti ant rankų. Čia Vilkaviškį viskas vyks. Tikrai taip. Nu, tai gal taip sutarkim, reiškia, jūs negirsite. Muzika kažkino paskatų. Nagli, pamanka, mes esam tiesioginiame eteryje, tai... Tai va. Jūs matote, žmonės, jūs matote bėgančią eilutę, yra telefono numeris, tai jeigu turite kažkokių klausimų ar, sakykime, pas jūs įvyko kažkoks pažeidimas, kas liečia rinkimus, tai tikrai laukiame mes jūsų skambučio dabar į eterį. Tai dar kartą, Naglį, pabaikim tą mintį. Tai klausimas labai didelis yra. Kiek žmonių va šitaip yra atimama teisę balsuoti, senjorai, neįgalieji, žmonės, kurie turi nedarbingumo pažymėjimą, ne, biuletenį, ir iš jų yra atimama galimybė balsuoti. Tai kiek tokių žmonių, sakykime, per visą Lietuvą susidarytų? Tai būtų tikriausiai nežmoniški skaičiai, taip?
Man kažkas sutriko, čia dabar sustojau. Sekundę, leiskit man susigaudyti. Kas čia yra? Tai va, primenu žmonėm, kad matote telefono numerį ekrane, tai laukiame jūsų skambučių. Ir agituojame rytoj visus eiti, kad ir kaip jūs nusivylę esate, eiti ir balsuoti prieš Šimonytę. Dar kartą pakartoju, kad mūsų netėjimas, mūsų balso sugadinimas, sakykime, ne, biuletenio to bus sugadinimas, tai vis plačiau atidaro duris į Šimonytę į prezidento postą. Tai va, Naglė, ar jūs jau pasiruošęs esate? O mane girdit? Girdit mane ar ne? Taip, mes taip girdime mes. Aha, tai nesatėjai man mašino nustasi mikrofoną. Naglė, pabandykite išjungti kamerą. Jo, aš va tą patį norėjau pasakyti, kad kamera išjungtų greičiau, geriau kalbėtųsi gal. Tai va, laukiame jūsų skambučių. Leonora, sakykite, kai atėjo jums užpildę tą formą dėl balsavimo namuose, jūs pasirašėt ar dukrytę? Aš pasirašiau. O jūsų dukrytė kažkur dėjo parašą? Ne, jinai nedėjo parašų, pasienė ant tapatybės kortelės nėra parašų. Kaip ir mano dukrai nėra parašo ant tapatybės kortelės, todėl už ją aš pasirašau. Taip, aš pasirašiau vardas, pavardė, adresas ir pasirašiau aš už dukrą. Ir paskui man jau paskambino, kad vienu žodžiu, kad jos nėra. Ir man aiškino, kad Vilkaviškį jos nebuvo nei pirmam turė, nei antram turė. O per pirmą turą aš iškėliau šitą klausimą, pirmam turė, jinai buvo sąrašuose. Ir kažkaip dingo, po pirmo turo jinai dingo iš vis iš sąrašų. Nu, va čia va ir įdomu yra, kodėl pirmo turo metu jinai buvo sąrašuose, ne? Taip. O antro turo metu jau ją išbraukė. Ar čia dėl to, kad mes jūsų pranešimą patalpinom ir žmonės matė, ne? Ar čia kažkokia klaida įsivėlė, ar sakykim dar kažkas tai? Kaip jūs manote, Eleonora? Atsijungė, Leonora dabar atsijungė šiek tiek, bet prisijungs vėl, manau, nes pasiamatomai ryšys labai silpnas. Dabar yra žiūrovo klausimas. Mamai 84 metai, ji Lietuvoje, aš gyvenu Anglijoje. Kaip tokiu atveju, kas galėtų ją prabalsuoti, mama sunkiai vaikščioje? Tai aš gal atsakysiu, kad pas jūsų mama turėtų ateiti į namus ir paimti balsą. Bet jeigu jūsų mama yra, sakykime, riboto veiksmumo, tai vis tiek yra kažkoks atstovas įgaliotas, kuris teismo pripažintas kaip jos atstovas, tada tas žmogus turi balsuoti. Kitas yra žmogaus komentaras, kas balsuojame užsienyje labai daug kam netėjo arba atėjo pavėluotai biuleteniai pirmame turė, o antrame man pačiai atėjo užvakar ir iškart užpildė išsiuntime. Klausimas, ar tikrai visus balsus suskaičiuos iš užsienio? Nagli, pakomentuokit. Aš noriu pakomentuoti dėl tos 84 metų mamos. Tai iš tikrųjų balsavimą namus reikėjo užsisakyti anksčiau, nes sekmadienį jau nebeteina į namus. Ir jeigu neklysto šitą normą, dėja aprašyta ir įstatyme. Kiek likus dienų iki sekmadienio turi būti pranešta, kad nori balsuoti namuose dėl amžiaus. Nes sugalioja tą normą ne dėl sunkaus vaikščiojimo, dėl amžiaus. Turi teisę iš 70 užsisakyti namus. Bet ateisį galima pasinaudoti klikus kažkam tikram skaičiui dienų ir tikrai jau šeštadienį, sekmadienį tą teisę pasinaudoti statymas neleis. Bet čia birželio 9. Bet birželio 9. Tegul birželio kokia trečia skambina į mamos apylinkę ir mamos vardu užsako šitą paslaugą. Bet žiūrėkit, Naglį, kada komisijos nariai, rinkimų komisijos apylinkių nariai nešiuoja lapiukus ir ten, kur yra žmogus su negale
arba, sakykime, senjoras, kuriam virš 70 ir daugiau metų yra nurodyta, kad įteikti į rankas ir užpildyti formą, jeigu nori balsuoti namuose. Tų lapelių negalima įmesti į pašto dėžutę. Tai reiškia, komisijos nariai daro pažeidimą, neteina pas tą žmogų ir neužsipildo. Jo, bet problema, kad apskundus rytoj šitą dalyką, nieko neįmanoma bus pakeisti. Turiu meni, kad apskundus teismui, teismas neduos biuletę, nes teismas nevyks sekmadienį. O apylinkės komisija neteisina mus pas tą žmogų sekmadienį, nes įstatymas neleidžia. Tai čia toks veiksmas, ne tai, kad pamoka ateičiai, bet šito konkrečiu atveju mamai užsakyti balsavimą namus reikia kokią birželio 2-3 paskambinus į mamos apylinkę. Kad birželio 9 nepasikartotų šitą situaciją. Nes rytoj jas neįspręs niekas šitą situaciją. Aš turėjau patirčių Klaipėdai. Turime Leonorą ant ryšio, turim tai per telefoną, gal galit jau dabar ją priimti. Tai, jūs laikėt rytoj iš ryto, ten kokie, nežinau, 10-11, jeigu turit galimybę. Ir sakykit, kad davėt teisę balsuoti į pirmam turę, duokit ir dabar. Jis neduosim. Tai sakykit, tai pirmininkas sprendžia, pirmininkas neduos. Tada sakykit, tai komisija balsuoja. Komisija nubalsuos, pavyzdžiui, jums neduot, tada jūs, arba jeigu tai ne pačiam Vilkaviškį, tai skambinate į apygardos komisiją ir skambinate į tai. O aš tada irgi skambinsiu į apygardos komisiją. O jeigu pačiam Vilkaviškį... Man jie ir neduos balsuot, aš duodu 100% garantiją už tai, kad jos nėra sąrašuose. Ne, tai čia ne problema, jeigu nėra ko nors sąrašuose, pirmininkas turi teisę įrašyti žmogui sąrašą. Čia ne problema. Problema nueiti ir pasakyti, kad aš noriu ir prašau balsuoti dėl šito, nes balsavo pirmam turi. Tai čia tokia jums darbo daugiau. O tada jau mes ten su Edita, jūs skambinkit Editai, aš skambinsiu Vilkaviškio komisiją apygardos, bet pirmiausia, jie turi nubalsuotą apylinkį, kad jie atsisako jiems suteikti. Ir mes pabandysim. Gerai pasakęs, neturėsiu galimybės, nes aš dirbsiu nuo 6:30 ryto iki 10 vakaro. Tai tada ne, tada čia tik tai tą, išsireikalau teisę, galima tik fiziškai, nuėjus į apylinkį. Bet tą galima pabandyti sutvarkyti Europarlamento rinkimus. Jo, bet tą reikia tada, Edita, kad jūs išsiūstumėt, parengtumėt tą vieną sakinį, prašau, reiškias, suteikia man teisę balsuoti pirmam prezidento turė, antram turė atėmė šitą teisę, prašau tą teisę sugražinti ir leisti balsuoti birželio 9. Bet reikia tą išsiųst pirmadienį šitą e-mailą. Konkrečiai apylinkės, tos apylinkės, kurie dirba tą socialinę darbuotoją kaip komisijos narė, tos komisijos pirmininkų. Ir reiškia, jisai taip turi atsakyti per 3 dienas ir tada mes tą sprendimą galėsim skusti apygardos komisiją, o po to ir vėliausiai rinkimų komisiją. Ir čia manau, nesunkiai laimėsim. Tai, Leonora, tada mes susiskambinsime ir mes pabandysime šitą problemą išspręsti, kad birželio 9 dieną jūsų dukra turėtų galimybę balsuoti. Tai norėčiau... Jo, tai labai norėčiau aš padėkoti Leonorai ir tikrai mes tą problemą pabandysime išspręsti. Dabar yra dar klausimas komentaruose, o ką daryti su ligoninė, kaip patikrinti, ar biuletenis nepanaudotas? Teoriškai kaip patikrinti ar žmogų niekas nebalsavo? Taip. Jau klausimas. Ir vėl šiaip tokių tai, žmonių yra tūkstančiai. Išsiųsti elektroninę laišką apylinkės komisijos pirmininkai ar pirmininkai. Kad aš negalėjau balsuoti, ne?
aš negaliu balsuoti, nes ten dėl kažkokių priežasčių, ne aš ten, pavyzdžiui, patekau į ligoninę, jau po to, kaip ligoninėje vyko balsavimas, ne? O aš dabar to ligoninėje guliu, į ligoninę niekas nebeteis sekmadienį, aš pats į apylinkę ateit negaliu. Prašom man po balsavimo pranešti, ar tikrai niekas, reiškia, ar grafikas mano pavardė, neatsirado kienos parašas. Čia žmonės, kurie slaugo, tai aš norėsiu, Roma, ar aiškiai atsakė Naglis, rašykite į komentarus, ar Naglis aiškiai atsakė. Dar vienas yra klausimas, kada padarys sistemoj tokį dalyką, kai įvedus asmens kodą valdžios varduose galėtum pamatyti savo balsavimo istoriją. Manau, tuom ir baigtųsi visi sukčiavimai. Manau, kad tai baigtųsi slaptas balsavimas, dabar šiek tiek. Nebent būtų informacija, ar žmogus balsavo ar ne, o ne kaip balsavo. O čia įdomi mintis, čia įdomus toks pasiūlymas. Čia labai gera idėja, beje. Padaryti taip, kad matytųsi ar dalyvavo rinkimas ar ne, bet dabar aš galvoju, o čia atskleidžia slaptų, bet tik pat žmogus galėtų pasižiūrėti. O. Tik pat žmogus, at kaip asmens, kaip lygos istorija, tik pats gali pažiūrėti arba gydytojas. Tai šiuo atveju tik VRK galėtų pažiūrėti arba pat žmogus, ar jisai balsavo ar ne. Puikiai idėja, beje, reiktų tokį įstatymą pataisą tada kažkur Seimo narys čia pabandyti pateikti. Žiūrėkit, aš dabar kaip galvoju, tai čia turėtų kažkas būti panašaus kaip tie elektroniniai parašai rinkėjo puslapyje, ar ne, kur pats rinkėjas prisijungęs gali matyti savo istoriją, ką jisai pasirašė, už ką pasirašė. Nu, aš manau, kad neturėtų matyti, kaip jisai balsavo niekas, nes tai būtų jau konstitucijos pažeidimas. Bet matyti, ar jisai balsavo ar ne, aš manau, kad čia pilnai, 100% galima. Čia grinai technologijų klausimas. Čia kaip gydytojas, tu ateini pas gydytoją, ne? Jis išrašė ten tau receptą arba diagnozę ir įkėlė į tą reiškia sveikatą. O tu prisijungi ir ten pažiūrėjai, ką tau išrašė, ką ten, kokia tau diagnozė, viską pas gali perskaityti. Bet tai skaito tik tai gydytojas ir tu, daugiau niekas. O čia būtų, ar tu dalyvai balsavime ar ne? Mato VRK, ar tik pas žmogus, joks kitas pašalinis negalėtų. Ir čia realiai galėtų VRK su, iš kitokį įstatymo pataisą priemus, VRK galėtų tas informaciją sukelti ir nieko neklausdama žmogaus čia sutikimą. Edita, jūs matot tekstą ekrane, klausimas irgi žiūrovų yra, aš pabandau visi išvesti, tai jūs kaip diskutuojate. Jo, aš matau, aš jau tą klausimą uždaviau. Tvarkuoti. Tą uždaviau. Dabar žiūrėkite, Naglį, žmonės su negalia pakėlė tokią bangą, čia žinom, kad apylinkės prašė pritaikyti, ne, tačiau pasižiūrėjus realią situaciją, tos apylinkės dažniausiai ir baigėsi ties panduso padarimu. O atidarius duris būna laiptai ir slenkščiai, ir tamsus kolidoriai, dar kažkokios kliūtis. Tačiau dažnai būna lipdukas ant lango, kad apylinkė yra draugiška žmonėms su negalia. Ką jūs manat, Naglį, ar tai yra piknaudžiavimas, ar nesupratimas, ar dar kažkas, tai jūsų nuomonė? Nu, aš Klaipėdoje buvau tarybos nariu iki 2011 metų, tai mes nuosekliai skūsdami kiekvieną, per kiekvienus rinkimus, skūsdami kiekvieną tokią apylinkę, mes praktiškai Klaipėdoje, nu, 2011 metais, kai aš jau išėjau į Seimą, jau mes buvom pasiekę ten tokį esminį lūžį, kai jau bijojo mūsų tų skundų. Ir atsimenu, dar buvo likusi viena apylinkė trečiam aukšte, kai aš išėjau į Seimą. Bet jau ten buvo visais dievais, dar Vaigauskas, atsimenu, šaukė ant to liberalo, kuris pirmininkas buvo. Ir merui Traškevičiui grasino sankcijom visokiom baisiom konferencijom. Jeigu nors viena, jeigu gaus nors vieną skundą iš Klaipėdos, negaliu, kad negali patekti, jau nešnekant apie tą trečią aukštą. Tai čia aš manau, tas pats metodas čia, nu, tik to, reiškia, reikia kelti nežmonišką triukšmą, ir čia aš tikrai mielai
mielai čia mūsų partija, reiškia, skambintų visais varpais. Uh-huh. Tai reikia tos jau konkrečiai informacijos. Uh-huh. Informacija ir nuotraukos būtų nuostabu. Tai čia, nes čia yra pats grubiausias ir labai aiškus konstitucijos pažeidimas. Čia tiesiog jau net nu, nereikia nespasilus jokio įrodinėjimo. Reiškia. Žmogus privažiuoja, ne lipdukas kabo, jam ten laiptelis. Tai gerai tada, nusileidžiat visą komisiją ir nešat mane. O jeigu ne, tai, nu, tai skandalas, teismas, byla. Čia, aš manau, kad čia gal net yra ir sankcijos už tai. Už tokį dalyką. O prisipažinsiu, neskaičiau visų kodeksų, nes senus įstatymus žinojau, o tas kodeksas pakankamai ilgas ir batažiu šitos dalykos. Negaliu teisim prisipažinsiu, kad nesu skaitęs, bet mielai po šitos mūsų diskusijos tikrai būtinai perskaitysiu. Dabar dar vienas klausimas. Su kuria problema va, susiduria mūsų, sakykime, labai daug žmonių, kurie dirba tolimųjų reisų vairuotojai. Kaip prabalsuot vairuotojams, kurie dirba komandiruotėm ir nėra fiziškai, kaip grįžti į savo iš ankstinį balsavimą ar į balsavimo apylinkę? Kaip jiem atiduoti balsus? Nes dažniausiai vairuotojai tai net jie gerai užsiregistruotų ambasadoje kažkokioj tai, bet jie nėra tikri, kad tą dieną jie bus ambasadoje. Jiemgi gali maršrutą, jo, jiem gali maršrutą pakeisti, jiem gali tai, mašiną sugesti, jiem, nu, čia geras klausimas. Nu, ir tūkstančiai žmonių vėl negali balsuoti, taip kaip reikia. Taip, o po to konservatoriai politologai reiškia, čia aiškina, kad va, žmonės Lietuvoje neaktyvus. Ne, žmonės Lietuvoje aktyvus. Čia vyriausia rinkimų komisija daro kartu su konservatoriais ir su socdemais daro viską, kad kiek įmanoma, reiškia, žmonių mažiau balsuotų. Ką pademonstravo šitas labai retas atvejis, kad Europarlamento rinkimai yra skiriami nuo prezidento rinkimų. O tai kas trukdė rytoj pabalsuoti? Tai pirmam turė, reiškia, 6 kandidatai, čia būtų 2 biletieniai, nu, o kokia problema, visą laiką buvo sujungti rinkimai prezidento antras turas ir parlamento rinkimais, niekam nuo to, arba pirmas turas, niekam nuo to blogai nepasidarė, čia dabar papildomi pinigai, tik tai daug milijonų bus išmesta. Bet čia specialiai konservatoriai padarė, nes jiems labai rūpi, kad jie labai siekia, kad žmonės neateitų, ir tada jau jie ten tikisi 6 vietas iš 5 pasiekė. Taip. Jungsiu prie jūsų tos agitacijos, dar vieną aplinkybę pasakysiu, kad kaip politologai čia konservatorių susirinkė buvo prieš tis dienas Delfyje ir paaiškino, kad jeigu Šimonytė pralaimi Nausėdai 60-40, nu, Nausėda gauna 60-50, tai bus milžiniška Šimonytės ir konservatorių psichologinė pergalė, kuriems suteiks sparnus ir tada jie už 2 savaičių, birželio 9, paims 6 iš 11 vietų. O Seimo rinkimuose triuškinančiai nugalės už priešą ir turės nesimt šimtais ir penkiasdešimtais vietas. Atvirų tekstų. Tai rytoj tikrai gyvė, mirė, visais įmaštai iš anksto su prabalsavęs. Ir aš Janutinės laidoj čia savaitę kaliau. Ir Gorienės laidoj šią savaitę kaliau. Ir suprantu, kad čia ne mano nuopelnas, bet kai Vėgėlė, pakritikavau smarkiai, kodėl jisai tyli. Tai jis kitą dieną jau pasakė vakar iš ryto. O Mozeris šiandien iš ryto pagaliau, klaipėdėtis Mozeris, irgi nustojo agituoti neiti ir apgadinti biuletenį. Jau irgi tokį jau persivertė. Tai labai džiaugiuosi, kad visi žmonės atsiveria akis, kad konservatoriai valdo tik tai dėl vienos priežasties, kad mes neateiname rinkimą. Nagli, aš dar irgi pasakysiu, kad tą dieną, kada paskelbė Vėgėlė nu, agitaciją, kad prieš Šimonytę balsuoti, tą dieną Mindaugas Puidokas irgi ištransliavo, kad reikia balsuoti už Šimonytę. Tai ryte mes kalbėjome su Mindaugu Puidoku ir aš jiem... Kad už Šimonytę?
Ne, kad balsuoti prieš Šimonytę. Ir aš Mindaugui labai ilgai aiškinau, kodėl reikia tą ištransliuoti, kad reikia žmonės vėl pakelti, kaip be būtų nusivylimai kokie ar dar kažkas, tai, bet reikia pakelti. Taip, aš Mindaugui tą dieną kalbėjau ir tą vakarą Vėgėlė paskelbė ir tada Mindaugas paskelbė irgi, kad reikia eiti balsuoti, kas be nutikti. Tada žiūriu ir irgi Mozeris. Ir taip irgi pagalvoju, o reiškia, kalba davė. Tai reiškia, va, Naglio, jūsų televizijos laiduose, aš asmeniškai su Mindaugu Puidoku kalbėjau, tai davė rezultatų mūsų pokalbiai. Tai tikrai žmonės turėtų žmonės eiti, būtinai eiti. Dabar irgi moteris... Dar sekundę, reiškia, tos vadimas Riaušių bylos metu buvo atsijungusi elektra. Kaip tik, kaip Petras pradėjo liudyti, labai svarbių momentų apie provokatorius, apie tą žalmarškinį, kuris ten netrukdomas pardė daužė ten tos kidus policininkų ir metė vėliavos kotus į Baką ir į Seimo narį Jovaišą. Tai kaip tik tuo momentu, kai jis apie tą žalmarškinį tik Ž pasakė ir iškardingo elektrą. Ir buvo 15 minučių tokia kaip pertrauka ir buvo ten kiek jau ten 10, atrodo, tų kurie sėdė areštuoti, tarp jų Antanas Kandrotas. Ir Antanas pradėjo aiškinti, būtinai ateikite, balsuokite prieš Šimonytę, visus agituoju. Pasirodo, reiškia, saliai buvo įjungtas šitas ekranas ir garsas ir Antano Kandroto šitą visą agitaciją, man Astrauskaitė šiandien papasakojo, visą tą agitaciją Kandroto girdėjo visi tie žmonės, kurie sėdėjo salėje, įskaitant teisėjus. Kol tvarkė, reiškia, ten tą sutrikusi ryšį. Tai gavosi ten super, gavosi. Tai aš manau, kad čia visi mes lašas po lašo tikrai padarė milžinišką darbą ir tikrai gėda Eduardui Vaitkui, kad jis iki šios dienos, iki šio momento agituoja žmonės nei. Nu, bet ką padarysi, arba sugadinti biuletenį. Taigi aš tiek norėjau tiesiog pasidžiaugti, kad mes visi, va, ką reiškia, kaip visi kartu veikiam. Ja, labai gerai. Ir aš manau, kad rytoj rezultatas turėtų matytis iš šito bendro veikimo. Aš irgi galvoju, kad tikrai rezultatas turėtų matytis. Dabar moteris klausia, kodėl aš turiu balsuoti už ką nenoriu. Ką daryti, vis tiek eiti, nu niekaip nesuprantu tos prakeiktos mafijos. Nu, privalome. Mes, nu, jei mūsų atėjimas uždaro konservatoriam duris, mūsų neėjimas, biuletenių gadinimas, atidaro duris. Tai tada spręskime, ar mes norime turėti su stuburu diktatorę, konservatorę, ar mes norime vieną iš blogybių matyti, bet minkštesnį, su kuriuo galima kalbėti, kai politinės jėgos pasikeis Seimo rinkimuose, prezidentą vis tiek valdo Seimas. Vis tiek jisai vykdys. Tai kalbos nėra, bet kokiu atveju, mano tai pagrindinis motyvas nesuteikti konservatoriam dvasinio pakilėjimo. Reikia jam numušti dvasinį pakilėjimą ir entuziazmą. Ir kuo daugiau mes sukalsim juos, kuo daugiau nubalsuosim už Nausėdą, to jie prasčiau jausis. O jeigu jie prastai jausis, jiem kris motyvacija, nes su tokia jėga dirbs prie Europarlamento ir Seimo rinkimus. Ir tada mums atsiranda šansas. Ir jeigu mes tada čia įtikinsim ir Eduardą Vaitkų dar balsu šitą kandidatų žmonės agituot, kad eitų į rinkimus birželio 9 ir nebalsu, kad konservatoriai negautų ten tų nežmoniškai daug vietų. Tai aš manau, čia mes būsim tiesiog padarę per 30 pastarųjų metų revoliuciją Lietuvoje. O jeigu 24 rugsėjo spalio mėnesį pasieksim, reiškia, kai 60 aktyvumą, nu tai bus čia, žinokit, žemės drebėjimas. Konservatoriai barstysis galvą pilinais. Moteris, kuri uždavė tą klausimą, parašė ačiū ir šauktuką uždėjo. Tai aš tikiuosi, kad tikrai suprato ir kiti supras žmonės, kad mes negalime leisti bujuoti toliau konservatoriam. O jeigu mes jų neleisime bujuoti, tai reiškia, mes rausim pikžolės. Nenuskinsim lapelius pikžoliai, bet jas rausim su šaknim. Ir tam, kad padaryti, mums reikia visų susitelkimo, absoliučiai visų susitelkimo. Dar viena moteris rašo, vykstant Respublikos prezidento rinkimo antram turui dėl kibernetinio saugumo, portale rinkėjo puslapis nebus teikiamos viešos ir administracinės elektronikos paslaugos išoriniams naudotojams. Darba bandžiau parabalsuoti, rašo, kad paslaugos išoriniams naudotojams nebus teikiamos. Nuo 24 metų gegužės 25 dienos 20 valandos iki gegužės 27 dienos. Bet dabar
žiūriu, kad iki pirmadienio neleidžia iš vis elektroniniai valdžios vartai prisijungti. Ką ne, ne elektroniniai valdžios vartai, o rinkėjo puslapis neleis nieko daryti. Pas mus nėra elektroninio balsavimo, ačiū Dievui. Nes jeigu jis būtų, tai konservatoriai gautų 120% vietų Seime ir visur kitur. Tai čia realiai negalėsim pasižiūrėti ankstesnių rinkimų rezultatų. Nu, bet čia taip ir kiekvienus rinkimus taip daro. Jie online rodo tik tai aktyvumą, o nuo 20-os pradeda sukelinėti tik tai šitų rinkimų duomenis. Nieko daug, ir visa kita yra neprieinama. Bet pirmadienį jau, nu, kokios 10-11 visos paslaugos atnaujinamos rinkėjo puslapį. Tai tos paslaugos, tai ten to, nu, ten pažiūrėti, ten tokie nesvarbus dalykai. Dabar parašė Džirana Jenė. Kodėl jūs kalbate apie agitaciją eit balsuoti, bet nutylit, kad rinkimai neteisėti ir antro turo negali būti? VRK pati pažiūrė įstatymą dėl parašų rinkimo, skundai patikti teismui, gal apie tai sakykit visuomenė ir švieskit. Ką Naglį galėtumėt pakomentuoti? Rinkimų kodekse surašyti pagrindai, kokiu atveju pripažįstamas ten konkrečioje apylinkėje, konkrečioje apygardoje, vienmandatėje, apygardoje, daugiamandatėje, apygardoje arba viso pirmo turo rezultatai. Kokiu atveju VRK gali nepripažinti jų, kokiais atvejais gali jos nepanaikinti ar pripažinti neteisės konstitucinis teismas. Tai tarptų visų pagrindų, va, čia taip, tam klausime užduota aplinkybė, nu, jinai nepaminėta įstatymė. Ta prasme, kad dėl šitų dalykų įstatymė nėra parašyta, kad gali būti pripažinta neteisėtais. Tai aš manau, kad čia mes atsidūrėm konservatorių čia klasnoje. Jie yra suinteresuoti, kad nebūtų rytoj triuškinančio Šimonytės pralaimėjimo. Mes, man atrodo, visi jaučiam, kad teisingumo kardas šį kartą, ačiū Dievui, leidžiasi ant konservatorių galvos. Nes žmonės yra užpykę, pajautę savo jėgą, padidėjęs pirmo turo aktyvumas, rodo, kad Lietuva bunda. Ir jeigu tas prabudimas tęsis, tai tada, neatsimenu dabar galvoju, kuris čia sakė, reiškia, per kurią laidą, kad jeigu ateitų balsuoti 90, Antanas Kandrotas, tada per mūsų prisijungimus, man atrodo, sakė, jeigu ateitų 90% balsuoti, tai jokie klastojimai nebeveiktų, nes ten suklastoji 1% ar 10, ateina 90%, tai jie tiesiog nebepakeičia rinkimų esmės. Aš manau, kad masiškumas nubraukė, bet to ore tvyranti dvasia, jinai trukdo apylinkių komisijų nariam, kurie susiruošia ką nors klastoti. Trukdo klastoti. Jie tiesiog bijo arba nedrįsta, nes jaučia tokį visuomenę spaudimą. Tai, kad ten Šimonytė nesurinko 20 tūkstančių elektroninių parašų, tai nu, aš jums pasakysiu taip. Pas Roką Masiulį jo energetinėje imperijoje su šeimos nariais dirba daugiau žmonių negu 20 tūkstančių. Tai dar paimkite visą nomenklatūrą, visas ministerijas, visokias bilotaitės, karinius dalinius, karininkus, policininkų, viršininkus. Paimkite visus viršininkus Lietuvoje biudžetinius. Jūs gausit, reiškia, 20 tūkstančių energetikų, 20 tūkstančių šilumos ūkį, 20 tūkstančių vandens ūkį, 20 tūkstančių ministerijose. Reiškia, tai aš tai stebiuosi, kad ne 100 000 pasirašiu. Plius Naglį globos įstaigos, kaip bebūtų senelių globos įstaigos, neįgaliųjų globos įstaigos, yra kontroliuojamas taip pat konservatorių. Dar šitas, kurie žmonės yra gulinti, visiškai neveiksnus yra ir jų balsais panaudojama, jų parašais pasinaudojama. Dabar yra vėl Andriaus pratesimas dėl... Jei sistemoje būtų balsavimo istorija, tai ir elektroninis balsavimas nebūtų baisus. Andrius, ne. Kuris čia pasitikėt Lietuvos valdžia? Kas kontroliuos elektroninį balsavimą? Tuose projektuose, kuris teikia liberalų sąjūdis, buvo parašyta, kad elektroninis balsavimas vykdomas prisijungiant per elektroninį parašą, kuri kontroliuoja
konservatoriai per buvusį STT vadovą, ne, nes jį, reiškia, elektroninį parašą kontroliuoja registrų centras. Registrų centrui vadovauja buvęs STT vadovas. Ne? Nu, tai kyla kam nors klausimų, kaip būtų naudojamas jūsų elektroninis parašas. Toliau, tam įstatymų projekte buvo parašyta, o taip pat per elektroninį bankininkystę. Tai kuris čia iš mūsų tiki, kad SEBAS ir SVEDAS, reiškia, padės objektyviai vykdyti elektroninį balsavimą? Tai, ne, žiūrėkite, įdėmėsi, ko labiausiai bijo konservatoriai. Reikiagi labai paprasta gyventi Lietuvoje. Reikia žiūrėti, ko nenori konservatoriai. Aha, jeigu jie atjungia Europarlamento rinkimus nuo prezidento rinkimų antro turo arba pirmo turo, tai aiškiai, jie bijo žmonių atėjimo į kur? Į apylinkės, kada? Sekmadienį. Va, kur atsakymas, nugalėti šitą hidrą yra labai paprasta. Tiesiog imkim ir visi ateikim sekmadienį. Nu, arba nubalsuokim iš anksto. Tai ir viskas. Ir jiem ragai. Ir gali būt, kad, nežinau, jeigu mano nuojauta teisinga, tai... Taip, konservatorių veidai per televiziją turėtų rodyti, kad mes judam teisingų kelių. Žiūrėkit, bet kada ateina vat, sekmadienį rinkimai, ar ne, rytoj rinkimai, šiandien renginių, bent jau Kaune, visas Kaunas, rytoj renginių diena koncertai ir viskas, ir ne tik tai, ir dar ir ne tik čia Kaune, ar ir Kazlų Rūdoje, vat šiandien buvo tas va, pirma diena to Drago čempionato, rytoj bus finalinė diena ir finalinės varžybos. Tai iš esmės irgi, kad nukreipti žmonių dėmesį nuo rinkimų, tuo pačiu mažinant rinkimų aktyvumą. Taip, be abejo, visiškai sutinku. Taip. Mes šiandien su Petru Gražuliu dalinom lankstukus Punske, Seinuose ir Suvalkose, ten prie prekybos centrų. Tai jau patys lietuviai prieidavo, jau ten nereikėdavo žiūrėti mašinų numerius. Tai mes Lenkijoje vyksta intensyvi partijų kova dėl Europarlamento, plakatus leidžia kabinti visur, visos Lenkų partijos kabina plakatus visur ir ant namų, ant tvorų, visos tvoros nukabinėtos plakatais. Ten matyt, gal dydis yra pribotas kaip Anglijai, man atrodo, 1,5 metro ant 2,5. Bet visos partijos ir net ant pėsčiųjų, kur yra tokios salelės, reiškia, pėstiesim, arba kur atitvarai gatvės šalygatvio nuo važiuojamosios dalies, reiškia, net ir ten leidžiama Lenkijoje vykdyti agitaciją. Ir ten visi agituoja. Turėmeni, nu, pilna plakatų gali rinktis, o Lietuvoje viskas, nieko negalima. Per televiziją pumpriskaitę nutraukinėja, VRK klausimino tokį taip arba negali tik tai atsakyti, ja, ir jokių klausimų apie prokuratūrą, teisėsaugą, teisingumą, tik tai ten apie sukas nesąmonės, apie žalį kursą, dalint negali, mus vyjo iš Burbiškio tulpių dvare vykusios tulpių šventės, mus vyjo iš Gariūno, ta prasme, Lietuvoj trukdo iš visų jėgų agituoti, dalyvauti rinkimuose, va, per neįgaliusius kliūtis, per šventes visokas, per atskirimus ištisinės manipulacijos. Putinas su Lukašenka čia turėtų atvažiuoti ir mokytis iš konservatorių. Jo. Žiūrėkit, o jeigu tada paimti ir jų pačių strategiją prieš juos panaudoti, paėmėjai ten tą LGBT vėliavą su raudonu kryžiu ir šalia savo reklamą ant tokios pačios vėliavos. Jeigu trukdos mano reklamą trukdo, tai nuimkit ir LGBT, netgi galima nunešti ir ant pačios ministerijos pakabinti, ant visų pastatų, ant kurių kybo, pavyzdžiui, ukrainietiška vėliava. Idėja nebloga, čia jis gerai. Nu, jeigu idėja gera, tai drąsos, manau, drąsių vyrukų turės surasime ir tikrai tą padarys. Dabar taip, vėl moteris gyvenant į ūsienį. Tai taip išeina prabalsuoti elektroniniu būdu neišeis gyvenant ūsienį, tik einant į Lietuvos ambasadą. Taip, tik tai einant į Lietuvos ambasadą arba turėjote užsiregistruoti, kad jums atsiųstų balsavimo biuletenius, kuriuos paštu būtumėt jūs išsiuntusi atgal. Toliau pratesant vėl minti, kad neteisėti rinkimai buvo, tai Džirana vėl rašo, siūlau pažiūrėti Vaišvilas spaudos konferencijas ir klausti jo, nes turi įrodymų. Ką jūs į tai, Nagli? Nes aš labai skeptiškai žiūriu į Zigmą Vaišvilą, tai nekomentuosiu. Ne, tai aš manau, kad pradėkim nuo to. O kas gali pripažinti konkrečius pažeidimus kaip naikinančius rinkimų rezultatus toje apylinkėje, pavyzdžiui?
vyriausia rinkimų komisija. Kas kontroliuoja vyriausia rinkimų konservatoriai? Tai ten gali atnešti nu, 200 procentų vertės įrodymus, ne? Vyriausia rinkimų komisija tų rinkimų toje apylinkėje nepanaikins. Toliau, gali konstitucinis teismas, pavyzdžiui, nuspręsti, kad VRK sprendimas patvirtinti rinkimų rezultatus yra neteisėtas ir panaikinti, ir pačius rinkimus gali panaikinti arba pripažinti. Ir tokių precedentų buvo, kada konservatoriai ir socdemam buvo nenaudingas Pinskuvienės ir Pinskaus, reiškia, dalyvavimas Seime, tai panaikino darbo partijos tris mandatus konstitucinis teismas, bet nepanaikino daugia mandatį, nors galėjo panaikinti. Tai dabar užduokim klausimą, o kas dabar kontroliuoja konstitucinį teismą? Nu, iš esmės, kaip ir tada, nu, kontroliuoja konservatoriai. O kas kontroliuoja paprą administracinį teismą, jeigu ten, sakysim, ginčyti ten 10 kokinos biuletenių? Konservatoriai. Ar yra tarėjai teismuose, kurie galėtų administraciniam teisme arba apylinkės teisme, bet kuriam teisme galėtų mums padėti? Nėra. Kodėl? Nes konstitucijoje išbraukė kairiai ir dešiniai 93 metais. Tai ką mes, nu, ta prasme, kad ir kokio stiprumo būtų įrodymai, vis tiek, čia absoliučiai nieko negali pasiekti. O Europos žmogaus teisų teismas priima tik individualius skundus, o visi kiti, visos kitos tarptautinės institucijos, reiškia, jos arba neprims to skundą, arba jų sprendimas niekaip nei pareigos Lietuvos valdžios čia kanos pakeisti. Turime nei varka, nei pareigos, nei konstitucinio teismo, nei teisė. Kitaip tariant, kad ir ką mes beirodinėtumėm, reiškia, mes nieko nepasiseks tiesiog. Jie pasakys, jo zakona ir kam skusti. Ponui Dievui, katalikų bažnyčiai skusti, tai tik tą katalikų bažnyčią pasižiūrėjai, kad kartu su konservatoriais apsikabinę vaikšto. Tai kitos katalikų bažnyčios kažkaip kalba apie tikėjimą tiesas, apie moralę, vertybės, arba bando kalbėti. Lietuvos katalikų bažnyčia apskritai visais klausimais. Valdžia nuo Dievo, toks va pas mus. Tai reiškia, katalikų bažnyčia nepadės, teismai nepadės, konstitucija nepadės, niekas nepadės. Tai koks variantas yra? O va tas variantas. Ateinam ir kalam, reiškia, taip konservatorius, sekmadienį prie urnų balsavimo, kad mažai nepasirodytų. Va, aš žiūrėjau Vaišvilos, reiškia, tas spaudos konferencijas labai aiškiai pasakė, žmonės gerėjai, gyvė ar mirė, nu, šitos fazės nebuvo, bet kontekstas buvo labai aiškus, reiškia, turi sekmadienį, kad ir kas betsitiktų, atėjai prilnų ir balsuoti. Tai Zigmas iš esmės, nu, jis konstatuoja apie baisius pažeidimus ir kartu siūlo iš esmės tą patį būdą, reiškia, nėra kito būdo. Tai yra rytoj nugalėkim drakoną, ateidami prie urnų nugalėkim drakoną. Dabar Nagli rašo Vygis iš Anglijos, ry dalyvausiu stebėtų rinkimuose Londono ambasadoje, jaučiu bus naujienų. Nu, Vygi, jeigu turėsit naujienų ir matote, ką mes galime paskelbti, tai atsiųskite elektroniniu paštu ir mes paviešinsime ir tada irgi pasijungsime į tiesioginę transliaciją ir papasakosite. Taip, labai šaunu, kad žmonės aukoja savo laiką, nervus, tokiam šventam darbui kaip stebėjimas. Tai labai drausmina, žinokit, labai drausmina, kuo daugiau stebėtojų, tuo mažiau klastojimų. Tiesiog bijo būti pagauti, jau bijo, ačiū Dievui, kodėl to, kad tu stebėtojų daugėja. Jo, ir ne tik stebėtais, bet kai mes Nagli siūlome žmonėm ateiti įsidarbinti apylinkio komisijos nariais, ne, tai irgi tramdo tuos klastotojus. Irgi tramdo. Tai, Edita, kadangi rinkimai į Seimą, reiškia, šitas apylinkių komisijas paleis, o į Seimą rinks iš naujo, tai aš manau, kad čia mes visi kartu dabar jau, ne, nu, čia daug žmonių susipažinom per pastarosius mėnesius. Aš manau, kad mes labai ramiai galim užpildyti tikrai labai spūdingą kiekį. Reiškia, jų yra 1800 su viršum, tai sakysim, neskaičiuojant Vilniaus rajono ir Šalčininkų, tai aš manau, kad mes tikrai galim kokius 2/3 visi kartu veikdami. Nu, jeigu dar ten kažko trūksta, galėsim kitas organizacijas pasitelti. Tą patį Zigmą, visus tuos, kurie sakysim, nu, yra prieš konservatorius. Pabandyti tokią koaliciją padaryti. Ir dabar paimkim, užpildykim visas įmanomas apylinkių komisijų narės, įskaitant ir Vilniaus ir Šalčininkų.
Tai aš siūlau tada žmonėm, kurie žiūri šią transliaciją ir rašykite celofanopartija@gmail.com, mes pabandysime sudaryti sąrašą, ne Naglį. Iš karto pradėsime daryti to sąrašą, nelaukdami birželio 9, nelaukdami tenais Liepos, nelaukdami Rūpiučio, kad būtum jau 100% pasiruošę. Tai tik noriu, kas nori dirbti apylinkių komisiją, reikia vardo, pavardės, asmens kodo, bet vardas, pavardė turi būti kaip jūsų asmens dokumente. Brūkšnelis, jeigu su tarpais ar be tarpų, turi būti tiesiog idealiai tiksliai. Jeigu dvi pavardės ir atskirtos tarpų, reiškia, ar brūkšneliu, ar būna tarpas, brūkšnelis, tarpas, pavardė, brūkšnelis, pavardė be tarpų, būna tarpas vienoje pusėje arba kitoje. Jeigu jūs mums neteisingai tą tarpą nupiešėt, tai mes po to negalim jūsų ten įrašyti. Taigi vardas, pavardė, asmens kodas, mobilus telefonas, elektroninės pašto adresas, jeigu neturi, dėkite ten vaikų, tėvų, ten brolių, pusės ir nesvarbu. Na, iš tikrųjų tai svarbu, nes jums jūs labai svarbi informacija apylinkė. Tada turi būti jūsų dabartinė darbovietė ir pareigos joje ir kokį jūs išsilavinimą. Aukštasis, pradinis, vidurinis, universitetinis, neuniversitetinis. Ir adresas. Jo, ir reiškia namų adresas. Taip. Pala, dabar buvo. Ne, namų adreso nereikia. Ne. Ne, nereikia namų adreso. Ai, reikia tam, kad mes nustatytumėm, kuriai apylinkiai, teisingai. Kuriai apylinkiai galima būti. Kuriai artimiausia apylinkė, nes idealiausia, kad ten, kur nakvojat, kur jūs ten gyvenat, nakvojat, kur dažniausiai būnat, kad apylinkė būtų. Kad jūs galėtumėt realiai pešiom ateiti. Tada pat geriausias šiūrių stebėjimas yra. Tai mes tą informaciją visą surašysime, dar pakartotinai paskelbsime atskirų skelbimų ir aš manau, kad tikrai žmonės, nežiūrėkit, ar ten patinka Naglis su Petru, nepatinka, patinka, nepatinka Antanas. Mes turime vienyti pajėgas tam, kad kovoti su tuo drakonu. Išraukti pikžolę su visom šaknim. Dar džiai Irana rašo, teismas jau pasakė, kad negali būti antro turo, nes nėra išnagrinėta be galutinių rezultatų. Ką jūs apie tai žinot? Ne, ta gali pasakyti tik tai konstitucinis teismas, niekas daugiau. O konstitucinio tokio teismo sprendimo nėra ir kaip jos, mes visi puikiai suprantam ir nebus. Dabar dar aš grįšiu prie tų žmonių, kurie komandiruotėse būna ir negali prabalsuoti. Kokie veiksmai turėtų būti dabar šią akimirką, kad Seimo rinkimam tokie žmonės galėtų balsuoti? Nu, aš manau, kad mums reikia, sakysim, bet aš, ten Petras, jūs, jeigu Antaną paleis iš kalėjimo, nu, einam pas, užsirašom priėmimą pas vyriausios rinkimų komisijos. Nebūtinai vadovus galima nueiti pas bet kurį narį ten kokį nors guvesnio protą. Sakyt, nu, tai jų sprendžiam, nu, jūs čia valdot resursus, ekspertus, pinigus ir serverius. Sprendžiam, sugalvokit, kaip žmogus galėtų, reiškia, tolimų reisų vairuotojas gauti tos balsavimo biletenius. Nu, kaip užsisako Australijoje gyvendanis ten per 300 km nuo Kanberos, ne, jis užsisako ir gauna tą biuletenį, ne, jis suspėja nubalsuoti ir jo balsas ateina laiku ir vyriausiai rinkimų komisija, kad ir kiek ten pradėlsus, neatsimenu, kiek ten tas maksimalus terminas, bet sulaukė tų balsuotojų iš Australijos, kurie gyvena vos ne ten dykumos. Tai jau čia, jeigu tokį klausimą įsprendžiama, ne, tai dar iš Australijos, tai kol iš tų dykumų į tą Kanberą nueina, kol iš Kanberos atskrenda į, reiškia, į čianais ir ko patenka, į varką, ko ten suskaičiuoja ir visa kita. Ir tai yra sprendžiama. Tai čia, jeigu vairuotojas trankosi, reiškia, nu, atsiprašau žodį, trankosi, važinėja po... Trankosi, tiesiog ne tą žodžią prasme, žinot, Naglį. Jisai gauna po to profesinės ligas nuo šitos, kaip sakant, vibracijos, ypač dizelinių variklių. Tai taip, tranko, jį tranko visą tą sveikatą gadina. Tai jeigu jis čia 1000 km, reiškia, sausumos keliais, tai tikrai ir jisai pravažiuoja krūvas ambasadų, krūvas atstovybių, krūvas konsulato. Ir tikrai manau, kad nėra jokios problemos sutvarkyti. Mes paimkim tiesiog tokie, kaip konservatoriai, kada jis sukūrė, reiškia, viešą įstaigą, kuri plauna europinius pinigus ir konservatorių mundūrą. Žino, ką renku, kaip konservatoriai sukūrė organizaciją Baltosios pirštinės, tai mes galim sukūrti tokią neformalią organizaciją, kuri reiškia kelia tikslą pasiekti balsuotojų procentą nemažesnį negu ne Prancūzijoje, kiek aš neatsimenu,
Prancūzijos vienu metu buvo 82%. Biuros, bet Prancūzijai yra bauda už neteimą rinkimus, administracinė, bet yra. Tai aišku, bet Prancūzai balsuoja. Bet yra jau bauda. Bet nesvarbu, mes keliam, o mūsų tikslas, kad, reiškia, kuo daugiau žmonių dalyvautų balsavime. O VRK ir konservatoriai trukdo. Tai vat mes atėjom pas protingus narius, reiškia, ir sakom, sugalvokit, o mes padėsim. Jūs sakysit, reikia įstatymo projekto. Tai gerai, mes surinksim 50 tūkstančių parašų. Kaip tik sesija prasideda rugsėjo 12. Dabar galvoja, ai ne, bet rinkimų kodeksas negali būti taisomas. Bet čia gal nereikia jokio rinkimų kodeksas taisyti. Beje, o, sakysim, ei, VRK, sugalvojat būdą, kaip netaisant rinkimų kodekso, užtikrinti štai vairuotojų, neįgaliųjų, va, iš tiesmės, visą, ką mes čia šiandien šnekam, va, visų šitų žmonių teisų. O, garas pradėta eiti ir dūmai iš vyriausios rinkimų komisijos ir iš konservatorių štabų. Nu, aš manau, kad Antano tikrai nepaleis iki Seimo rinkimų, tai nes tai yra rizika. Tuomet, nu, eisim su Petro, aplankysim Birželio pirmą dieną, jos mes su Petru apsitarėm. Jo, rytoj Kalvarijų turgų dalinsim agitaciją, kad visi eitų balsuoti ir rytoj, kad balsuotų, ir kad Birželio 9 balsuotų, ir kad Seimo rinkimuose balsuotų. Mes iš tikrųjų tūkstančių žmonių suagitavom Klaipėdos turguose, Lietavo turguose, Lenkijos dabar turguose. Ir žmonės, kai jam išdėstė tuos argumentus, o, ypač dėl konservatorių tos dvasios, kad išpūskim tą burbulą, išleiskim iš jų tą begalinį aroganciją ir pasitikėjimą paprasčiausiu būdu. Nu, ateikim tiesiog ir balsuokim prieš jo. Edita, žiūrėkit, kada, vat, pavyzdžiui, dabar aš pasižiūriu, kada po pirmo turo, ar ne, pralaimė, nu, sakykim, laimėjo Šimonytė ir Nausėda pirmą turą, tai dabar prasideda kovos tarp Vaitkaus palaikytojų, tarp Vėgėlės palaikytojų, tarp Žemaitaičio palaikytojų. Jie tarpusavį mušasi, ginčinasi, pliekėsi vieni kitų, nekenčia toks vaizdas, kad jie vieni kitiems priešai, kaip jie turėtų būti bendroje valtyje toje pačioje. Ir priešas aiškus, kas yra, bet jie ginčinasi tarpusavį. Lygiai tas pats apie Vaitkų, nu, ką aš galvoju asmeniškai, kad jo vienintelė, jo retorika buvo kitokia rinkimų debatų metu. Ir jinai, kai kam patinka, kai jam nepatinka, bet jisai kaip ir visi turi teisę kalbėti ir pasakyti tą, ką jis mano. Bet dabar, kada jau po tų rinkimų ir kada išeina Kasčiūnas ir pareiškia, kad jis čia jau yra čiutne antivalstybininkas ir veikia prieš valstybę, tai manau, kad greičiausiai dabar vykdo užsakymą, kad reikia agituoti, balsuoti už Šimonytę. Tai tiek jis neturi kito pasirinkimo, mano manimu. Nes kitaip ateis pas Paleckį tą pačią kamerą kompaniją palaikyti. Nu, bet kokiu atveju visi turim teisę klysti, ne? Ir mes visi klystame gyvenime, klystame šimtus kartų. Ir klausimas, ar pripažįsti klaidą, ir klausimas, ar ta klaida taisai. Tai Vaitkus irgi yra žmogus, ir jisai gali klysti, ir aš manau, kad jisai klysta. Aš tai pažiūrėjau, nei kiek nesmerkiu, nei dėl jo ten pažiūrų, nei dėl jo tų kalbų, nei tai, kad jis čia gituoja neiti. Žiūrėkit, reiškia, Vėgėlė irgi pasakė, aš ilsėsiuos, ne, bet va, visi mes kartu pakėlėm iš lovos ir jisai pasakė, kad eikit balsuokit prieš konservatorius. Mozeris, kurį aš jį labai gerbiu, reiškia, irgi prašau. Ir aš komentarą šiandien perskaičiau, kai jis parašė, kad vis dėlto gal reikia eiti ten. Tai šimtai žmonių rašo, ačiū Dievo, Alvi, kad tu pagaliau praregėjai susipratai ir tave įtikino, ar tu pats jau prie tos išvados. Tai aš manau ir su Vaitkum bus tas pats. Žmogus, manau, kad susipras. Manau, kad jis susigaudės. O dabar, ar jie čia tarpusavį rėjasi? Tai, nu, taigi visi mes žmonės ir visi turim ambicijų ir didybė didžiausia, puikybė yra didžiausia nuodėmė, nu, tai mes juos visi turime, kas mažiau, kas daugiau. Bet, va, atvyksta paskutinės 3 dienas, tai aš matau, kad dabar jau visi, va, prašau, Vėgėlė, Žemaitaitis, visi ten tas Skvernelio, kaip ten tas, užmiršau pavardę. Jeglinskas. Vat visi dabar pučia vieną kryptimį, visi sako, eikit būtinai balsuoti, nusiskyrus Eduardą. Vienintelis realiai lyko aš toks iš tų jau svarbių. Visos partijos jau sako, eikit balsuoti. Reiškia. Tai čia, man atrodo, pirmą kartą Lietuvos istorijoje gavosi toks dalykas. Ne? Nori ar nenori kandidatai, kurie tarpusavį norėjo viens kitą nugalėti, tai dabar susivienio ir aš, pavyzdžiui, labai to džiaugiuosi tiesiog.
Tiesiog nežinau pasidėti, ką reikia rytoj ten, nežinau, degtinę su agurku ir lašiniais, ar kukurūzus pragintus ir kojas ant stalo ir tiesiog laikytis už turėklų krėslo ir žiūrėti tą teleką, man parodykit konservatorių veidus. Aš labiausiai rytoj norėsiu matyti konservatorių veidus. Nežinau, sumokėsiu 100 eurų už bilietą, kad galėčiau bent iš 10 metrų atstumą matyti, kas vyksta konservatorių štabe. Kad būtų daug kamerų, daug ekranų, sutinku finansuoti ir rodyti visai tautai. Matykime ir išsigandę. Dariau, gera mintis eiti filmuoti, ne? Dabar Roma dar rašo, vairuotojai važiuoja autostradomis ir kitais keliais, gerb Naglį ir vadovai tikrai neleis ieškoti ambasados. Apie vairuotojus, mano vyras dabar Graikijoje yra ir rašo jis man, nes yra pastrigęs. Kas liečia vairuotojus, tai reikia Linavą griebti už ausų. Bet tai neišspręs per didelės vairuotojų dalies, kurie dirba kitose šalyse, sakykime, pas užsieniečius, ne? Gal būtų, sakykime, kažkokia tai prieiti duomenis, kiek žmonių turi CCE kategorijas ir kurie, sakykime, ne savo noru yra, nu, priversti nebalsuoti. Ne savo noru. Aš tikrai nesu šitų reikalų specialistas, bet aš tikrai žinau, kad net ir pas konservatorius yra protingų žmonių, net ir vyriausiai rinkimų komisija yra protingų žmonių, kurie savo protą, išmanimą ir profesionalumą naudoja to klano turtėjimui, bet juos prispaudus, lygiai taip pat sėkmingai jų žinias galima panaudoti bendrajam gėriui šiuo atveju. Nu, aš įsivaizduoju, kad galima techniškai sugalvoti, kaip tas vairuotojas gali pasiimti tą savo biuletenį kažkuriam taške ar keliuose taškuose. Nu, aš galvoju, kad tai yra sprendžiama, bet ir aš manau, kad jeigu nerasim tų žmonių vyriausio rinkimų komisija, aš žinau, yra buvę vyriausio rinkimų komisijų nariai, kai kurie iš jų yra įsižeidę, jais buvo atsikratyta brutaliai. Jie kada įsidirbo šitam klanui, bet jie buvo iš jo išmesti, išgrūsti, yra įsižeidę, nenoriu čia dabar jie atrisakyti pavardžių, bet jeigu nuotraukas parodyčiau, jūs jas atsimintumėt ir šipsuotumėtės. Ir va tie žuo, galima, reiškia, su tai žmonėm pasikalbėti ir aš manau, jis pasakys, koks būdas. Taip, žmonės rašo, reikėtų įstatymą, kurie neteina balsuoti rinkimuose nubausi 100 eurų bauda. Kol valdo konservatoriai, tokio įstatymo nebus. Aš taip pritarčiau. Jo, toliau kitas rašo žmogus, kad rinkimai tik parodė. Nu, ne parodė, dabar mes parodėme, kad tikrai galime susivienyti, pakilti ir eiti balsuoti. Dar va, vyras irgi priminė, kad prieš išvažiuojantis mes nuvažiavome, pirmadienis buvo, nuvažiavome iš ankstinį balsavimą, tačiau iš ankstinis balsavimas nuo antradienio. Taip ir išvažiavo mano vyras į reisą neprabalsavęs. Tai dabar, kaip čia pasakius, tai tik tai papildomas argumentas mums ieškoti būdų, kaip užtikrinti visiems šitiem žmonėm teisę balsuoti, nes konstitucija yra aukščiau už bet ką. Šiuo konkrečiu atveju tos teisės, žmogaus teisė rinkti ir būti renkamam yra pati jau prie tų pačių svarbiausių žmogaus teisių. Tai mes tikrai čia galim pasiekti, niekiek nebejoju, kad mes galim ir privalom pasiekti. Ir tas rodis parodė jie yra tik tai todėl, kad 60% neteina, o tie 40% sėdėta iš bejėgės opozicijos, nes jinai yra susiskaldžiusi ir suskaldyta. Nepaslaptis, kad konservatoriai steigia mažas partijikės ir leidžia jas į gyvenimą prieš pat rinkimus. Nepaslaptis, kad pripučia išdžiūvusius, reiškia, skeletukus, aptraukia odą, užtepa dažais ir pripučia oro ar gelio, reiškia, ir kišenės prigrūda banknotų ir paleidžia kandidatais tiek Seime, tiek kitose rinkimuose, tam, kad susiskaidytų opozicijos balsai. Tai, bet visos šitos jų intrigos sugrius tą pačią akimirką, jeigu ties nuo 60% rinkėjų. Ir tada iš parodijos virs normaliais rimtais rinkimais. Va ką mes čia su Petru tiesiog mes matėm ten, ta plakatų kova yra stulbinanti, o kadangi Lenkijoje paslaugų kainos yra mažesnės, turiu meni plakato pagaminimo popieriaus lankstukų, ten yra lengvatos popieriui, lengvatos knygom, visą ką konservatoriai yra panaikinę.
ten tie tentai, reiškia, yra, jų gamyba yra pigesnė. Tai ten vasiautė, kaip sakant, va, ta rinkimo aistra, ten rūksta dūmai, tiesiog jauti įtampą tose miesteliuose, netgi, nu, miestuose gerai jaučiasi, miesteliuose mažiau, bet ten matai, kad yra, vyksta ir šipkova, ir kad ten tos visos, reiškia, ten nėra 20 partijų, ten yra 3-4 blokai, 5 blokai, Italijoje 5 blokai, visur yra blokai, čia pas mus ta, reiškia, 15 partijų parlamente čia sukūrė konservatoriai, nenori šių pavardėm minėti, kas čia buvo pripūstas, kam čia pinigų buvo duota ir kokiom čia schemom buvo daryta. Ir visi ten tie nekukai, gnomikai čia dabar eina gauti savo 1%, kad tik atitrauktų nuo pozicijos. Tai visą tai pati kartosi, visą tai žlugs tą pačią sekundę, kai ateis 60% rinkėjų. O 60% ateis balsuoti, kai vairuotojai turės teisę balsuoti. Mano vyras sako, reikia ne vairuotojus tada bausti, reikia įmonės bausti, kad nėra galimybės vairuotojai balsuoti. Va ir geras sprendimas, prieš išvažiuojant į reisą, prieš rinkimus įmonė prabalsuoti ir voką palikti užklijuotą, kurie vokai turėtų būti pakliūti paskui į vyriausią apygardą, ne? Pas notaragi galima saugoti. Pas notarą galima saugoti. Sprendimo būdų yra savo, savo vietą labai brangina notarai, jų algos yra kosminės, reiškia. Nu, kaip, ne visų, aišku, ne visų, bet jie labai brangina savo vietą, nes jų skaičius dirbtinai ribojamas. Jie dreba dėl savo vietos. Tai jie tikrai neleis čia tai kam nors lysti tos vokos. Čia galima sugalvoti, notaro gimdynmečiuose tai pilna. Jo. O valstybė ten sumokės 10-15 eurų, taigi notarai sumokės, ne konservatoriui, ne oligarchui. Nu, tegu sumoka. Nu, sumokės firmai už kurjerio paslaugas vežiojant vairuotojams šitos biuletenius. Nu, tai žmonės uždirbs. Galų gale, kaip čia pasakius, valstybė leis pinigus savo eiliniam žmonėm. Tai jie paslaugos tiks eiliniai žmonės, eilinės mažos firmos. Beje, kas ten šiandien pribloškė šitam Punskė, kas pribloškė mažos gatvelės, dviaukščiai nameliai, pirmose aukštose, kirpyklos, parduotuvėlės, ten spausina, kažką ten daro, kerpa, ten šuni, žmonės. Ta prasme, tą gatvę važiuoja kilometrą antrą, reiškia, ištisai parduotuvėlės, smulkus, vidutinis biznis tiesiog klesti. Taip, fantastika. Kaimo keliukai asfaltuoti, kaip kokioje Vengrijoje, aš atsimenu, kai buvau mažas, buvau Vengrijoje, buvau priblauštas, kaimo keliukai asfaltuoti. Provežų nėra. Taip, nu. Taip. Agituoti leidžia, Važiavom į Lenkiją, nes Lietuva agituoti neleidžia. Važiavom agituoti Lietuvą į Lenkiją ir labai sėkmingai ir dar važiuosim. Tai va, gerai, ir mane pasimkit, kai važiuosite. Būtinai pasiims. Tai va, jau mes kalbame tikrai labai ilgai ir priminkime žmonėms. Labai smagiai tema. Pagaliau mes kalbam apie pačias svarbiausias problemas ir kaip jas išspręsti, ir tai yra realu, ir turim visas galimybės, nes čia mums nereikia nei pinigų, nieko. Tai mobilus telefonas, liežuvis. Ir, kaip sakant, kalbėkime vieni su kitais. Kalbėjimas sukūrė žmogų. Taip, ir aš tikrai, mes visi laukiame jūsų klausimų, kokiam temam galime kalbėti. Va, pasikviesim Naglį, pasikviesime Petrą, pasidarysime laidas. Rašykite į komentarus, kokiomis temomis norite kalbėti. Ir, Naglį, vėl dar pakartuokim žmonėm, kad tikrai prašome visų ateiti ir balsuoti prieš Šimonytę. Nes neužmirškite, kad Šimonytė... konservatoriams šventę, sugadinkite, parodykite, reiškia, jėgą. Bet tokiu atveju, Nausėda, mano galva, ten skiriasi nuo Šimonytės ten milimetrais. Bet jeigu galios per Europarlamentą, ir ypač tai Europarlamentas dar simbolinė tokia institucija, bet per Seimo rinkimą, jeigu jie čia įgaus pagreitį ir įkvėpimą, tai Seimo rinkimas jie vėl triumfos. Tai va šito jokiais būdais negalima leisti, nes kai jeigu triumfo Seimo rinkimuose, jie dabar kontroliuoja turbūt 90% ekonomikos, ne, galios, žiniasklaidos, televizijų, reiškia, mūsų protų, reiškia, knysa mums protus, jie mus apgaudinėja, mus skaldo, ne, tai jeigu jie Seimo rinkimus laimi, tai jie mus galutinai įveikia. Ir dabar va yra šansas, o tas šansas prasideda rytoj.
padarykim, kad visa tauta matytų, reiškia, konvulsijas Landsbergių, Šimonyčių veiduose. Ir kai tas konvulsijas visi pamatys, atsiras įkvėpimas. Tada ateisim visi Birželio 9. Dar kartą jam sugadinsim šiandien. Ir tada nušluosim jau Seimo rinkimus. Čia svarbiausia, kodėl reikia rytoj ateiti. Čia ne Nausėda, čia ne už Nausėda, čia prieš konservatorius. Štai kas svarbiausia. Ir nesugadinti, o būtent už Nausėda tas brūkšniukas. Štai kas yra raktas į pergalę Seimo rinkimuose. Nušluokim konservatorius be pėdsakų. Ištrinkim šitą gėdingą Lietuvos istorijos žymį. Taip. Balsuoti galite tik rytoj, Esmeralda. Tik rytoj galite balsuoti atvykstant į ambasadą. Tik tai rytoj. Ir kas norite Seimo rinkimuose dalyvauti rinkimų komisijose arba stebėtojais, rašykite mums. Sudarysime sąrašą. Tikrai sudarysime sąrašą. Neleiskim konservatoriam bujuoti. Mes tautos ir teisingumo sąjungą pasižadam tas vietas atiduoti žmonėm, kurie nori sąžiningų rinkimų. Mums tikrai nesvarbu žmogaus politinės pažiūros. Pagal nutylėjimą suvokiame, kad konservatorių neįsileisime, visus kitus tai įsileisime tikrai. Ne tai, kad įsileisime, tikrai. Čia ne mūsų, čia valstybė. Finansuojamos vietos, čia ilgas moka varka, tai nėra mūsų, mes tik turim teisę ten deleguoti. Bet kokia prasme laikyti tušias vietas jau. Geriau aktyvius žmonės, kurie nori pakeisti Lietuvoje gyvenimą į gerą. Deleguokime. Konservatorių yra ir tarp konservatorių žmonių, kurie tikrai gali dirbti, bet ar jie gali dirbti savistovį ir gali dirbti dėl Lietuvos? Ne, jiems neleidžia. Ne, jiems neleidžia ir neturėkime iliuzijų. Jiems neleidžia ir neleistų. Gauda teka, persiekia, išmeta iš darbo ne juos, tai giminaičius jų pasiekia. Dabar žiūrėkit, vis tiek mes pirmą žvingsnį padarėme, ne? Antanas ir Petras susitarė, aš esu pas jų sąraše ir aš manau, kad tik tai mūsų tie susijungimai stiprės ir mūsų žmonės. Ir aš tikiu, ir kad tikrai prie mūsų jungsis kiti ir pirmai mūsų kad lyderis ir sakykime, kalintas, ane, bet tai nereiškia, kad atimta galimybė bendrauti, kol kas netimta. Bet jis vis tiek jie suvokia, kai jis... Tarptautinė žmogaus teisė saugo Antaną nuo konservatorių į izoliacijos. Ačiū Dievui. Tai va, jeigu net tarptautinė žmogaus teisės, tai tikrai jam neleistų nei skambinti, nei pasimatymų nieko. Nors tarp kitko jam dabar į laisvą zoną yra uždrausta. Uždrausta dėl to, kad Zenonas Andrulienas nutraukė sutartį su juo kaip Vilniaus televizijos. Ir kita priežastis tai, kad yra rizika, kad jis pabėgs ir grėsmė, kad smurtaus prieš pareigūnus. Čia kaip jisai pareigūnams, žinot, atsimenot, aš jums kursinčiau tą tokį, kur Antanas Kandrotas, AK, tai dar galima 47 dar rašyti, tai iki 47 metų nereik bijoti, jisai dar nepradės tu daryti. Kaip AK-47. Antaną Kandrotą išleidus į laisvą zoną, jis išlaužtų iš karto durų rankienas, jeigu ten tokios yra, ar virbus, ir iš karto visus pareigūnus atvarkytų. Jis toksai super, reiškia, super Mario, super, reiškia, Džekas Čanas. Ne, aš tai suprantu. Džekas nori, va, taip. Antanas Džekas nori. Aš manau, kad Antano nedavė dabar laisvos zonos ir tikrai iki rinkimų neišleis, nes laisvėje Antanas su Petru būnant kartu, tai yra didžiausia rizika konservatorių pamatam. Taip, paveiksliukas, kur Petras su supermeno kostimu, o Antanas kaip Čekas Norisas, ir aš manau, čia mes 10% Seime įimam iš karto. Vien tik su, be jokių, be tekstų, vien tik su šiais dviem paveiksliukai. Net nesvarbu, kad viena matėm tos teisės, o kitas kalėjimai. Tai va. Tai ką, tada visų laukiame dėl rinkimų komisijų ir stebėtojų ir kviečiame rytoj nepatingėti, nes konservatoriai akmenys gali kristi iš dangaus, ateis balsuoti. O mes turime jėgą.
Noriu padėkoti Leonorai iš karto už paviešintą problemą, jeigu dar girdi Leonorą, jeigu nesijungus. Girdžiu, viską girdžiu, prašau, tikrai nėra man pačiai, nes man šitas klausimas jau pačiai išlokit rūpė, jau ir pačiai įdomu yra, kai taip čia viskas vyksta ir dėl ko čia viskas vyksta. Tai džiugu, kad žinokit, kad prasideda žmonės turi, bet kuriuo atveju politika tai nėra kažkoks tai, menininkas tu ar ne menininkas, kaip sakyt, man vienam dainuot patinka, kitam nedainuot, politika tai yra valstybės valdymas, valstybės mūsų visų, kurioje gyvename. Tai čia tas pats, kas nesidomėti tvarka savo namuose, tai nesidomėti yra politika valstybėje, savo namuose, savo valstybėje. Tai jeigu jūs nesidomit žmonės politika, tai politika, ateina dar diena, kai politika susidomė jumis ir toje politikoje yra konservatoriai. Ir tada jie taip jumis susidomi, kad jums jau nuo to gera nebūna. Aišku, yra grupelė žmonių, kuriems būna gerai nuo to, kada konservatoriai valdžia. Bet gerai, smagu, kad ateina tas laikas, kada žmonės pradeda atsisukti tą politiką. Dar kažkaip tai reiktų jaunimai kalbėti, kad tai mes, tai kaip ir mums jau tiek metų, mes jau pragyvenę, mums jau ką, nu, kaip sakau, pensijos sulaukti smagu būtų, aišku. Bet jaunimui tai dar visas gyvenimas prieš akis. Ir jeigu jie šiandien mieliau renkasi eiti į koncertą arba naktinėti ir žolytę parūkyti, o politika jiems neįdomu, tai tada rytoj žiūrės, kaip kiti rūko tą žolę, o jie bus tik tai to žolės pjovėjais. Būtent, aš tik tai norėčiau gal į pabaigą pabaigti mūsų visą pokalbį, labai gero mano bičiulio, menininko Gedimino Beržinio tokia sentencija, šiandien buvo parašyta, jis parašė, vergystė prasideda nuo tylėjimų. Aš pažįstu Gediminą, nuostabus žmogus, nuostabus sakinys. Edita, labai ačiū, kad pakvietėt, labai ačiū visiems susirinkusiem, džiugu, kad Lietuva bunda. Kad žmonės suvokia, kad niekas ant lėkštutės, jokie konservatoriai jiems teisių neatneš. Konservatoriai tik tai atims teisės. Ir vat savo teisės reikia ginti. Ir nieko čia mes naujo šitoje civilizacijoje neišradom. Ginti reikia jėga, kumščiais perkeltinė prasme, mintimi, veiksmu, kojytėmis, prie urnų, rankytėmis, tušinukas, brūkšniukas, į vokelį, rytoj. Visi rytoj. Visi į rinkimus. Ir netylėti. Ačiū, Edita, ačiū Agnei, jums, kad sudalyvavot. Ačiū jums visiems, ačiū Edita, iki. Ačiū visiems, iki. Ačiū Leonora, iki. Ačiū ir jums labai.